Atsiskaitimas už komunalinės paslaugas Lietuvoje. Atsiskaitimas už komunalinės paslaugas internetu tapo patogiu ir greitu būdu sutaupyti laiko ir pinigų. Yra keletas būdų atsiskaityti už komunalinės paslaugas internetu. Naudojantis elektroninės bankininkystės sistema, dauguma bankų siūlo integruotą platformą atsiskaitimams už komunalinės paslaugas. Prisijunkite prie savo banko paskyros, pasirinkite mokėjimai arba atsiskaitimai. Naudojantis mokėjimų tarpininkų svetainėmis, populiarios platformos, tokios kaip Paysera, Viena sąskaita, e.ignitis, leidžia patogiai apmokėti įvairių tiekėjų sąskaitas vienoje vietoje. Naudojant specializuotas paslaugų teikėjų platformas. Kai kurie paslaugų teikėjai, pavyzdžiui, Vilniaus vandenys ar ESO siūlo atsiskaityti tiesiogiai per savo interneto svetainės. Prisijungę prie pasirinktos platformos, pasirinkite skiltį, skirtą mokėjimams už komunalinės paslaugas. Jums bus pateiktas sąrašas mokėtojų, iš kurių galėsite pasirinkti savo paslaugų teikėją. Įveskite savo asmens kodą, paslaugų teikėjo kodą, kurį galite rasti sąskaitoje, ir mokėtiną sumą. Kai kuriais atvejais gali tekti nurodyti ir papildomą informaciją, pavyzdžiui, skaitiklio rodmenis. Peržiūrėkite įvestą informaciją ir patvirtinkite mokėjimą. Naudojant elektroninės bankininkystės sistemą, būsite nukreipti į banko puslapį patvirtinti mokėjimą. Naudojant mokėjimų tarpininkų svetaines, mokėjimas bus patvirtintas patvirtinus mokėjimo būdą. Pavyzdžiui, įvedus sąskaitos numerį ar patvirtinus mokėjimą banko kortele. Gavę mokėjimo patvirtinimą būtinai išsaugokite kvitą savo apskaitai. Papildomi patarimai. Mokėkite laiku, kad išvengtumėte delspinigių. Pasirinkite patogų mokėjimo būdą, kuris atitinka jūsų poreikius. Išsaugokite savo paslaugų teikėjų kodus ir sąskaitas lengvam mokėjimui ateityje. Jei kyla problemų mokant internetu, kreipkitės į savo banko ar mokėjimų tarpininko klientų aptarnavimo tarnybą.